išsiskalbiau savo galvą. Dabar tik tais reiks eit išsifenuoti, susiformuoti plaukus visus susitvarkyti. Ir po truputį eisiu ruoštis varyti į keramiką. Pirmą kartą varysiu, dar nei karto nesu šito darius, tai labai bus įdomu ir labai faina. Tai dar paruošiu Aivarui vakarienę, kad galėtų grįžęs namo pavalgyti, kol manęs nebus. Tai jo, einu plaukus susitvarkyti. Jokius papėjukai, miegi? Papė. Miega, katiniukai. Lova užsiemus. Tai žodžiu, plaukus susitvarkiau, valgyt padariau. Tai dabar eisiu po truputį jau rinktis outfitą, ką aš rengsiuos. Tai jo, žodžiu, šiaip biški jaudinuos, nežinau ko tikėtis, nežinau ką reikės daryti. Bet jo, bet labai laukiu, bus labai įdomu, nes tokia pirma patirtis. Tai žiauriai fainiai. Svarbiausia yra neišsitiekšti ir dasivilkti kitos mašinos. Ir va, audinukė. Vargšė audinė buvo sugedus vienu momentu, tada užpraeitą savaitgalį nusijobinom į griovį. Nu, žodžiu, jinai vargšelė yra tokia, bet nieko nedarysiu, kol veža, tol kankinam. Tai žodžiu, jau aš susiruošiau, atsisėdau mašiną ir lėksiu iki centro, prisiparkuosiu, dasivilksiu kažkokiais būdais nenusijopinus iki restorano, ten pavalgysim ir tada keliausim į keramiką. Tai žodžiu, atvariau aš jau, prisiparkinau, tai kadangi dar šiek tiek per anksti esu, tai tiesiog marinu mašinoj. Ir belekai klausos ar temo, nes aš dabar ant jo šitos dainos esu taip stipriai pasinešus, aš negaliu dabar. Šiaip aš ir temo belekokią fanę esu, aš nežinau kiek aš valandų su jo dainų praklausius. Ir labai laukiu, kada jisai Europą atvarys koncertuot, nes norėčiau visai nuvaryti jo koncertą. Žinote jausmą, kai išvažiuoji iš namų, ne tai, kad kažką palikai, kas yra reikalinga, bet kažkokia yra paranoja, kad palikau kažką įjungtą, ten tarkim lygintuvą kokį, ar dar kažką. Ir tokia visai bandau eiti prie savo mintis ir tikrai atsimenu, kad esu išjungus plaukų garbanoklį, bet tokia nuojauta yra, kad aš jo neišjungus. Nu, bet aš dar namie prabuvau virš valandos ir tikrai būčiau užuodus, jeigu kažkas, bet tokia paranoja yra. Nu, tikiuosi, kad viskas ok. Ai, kol marinu mašinai, pamiršau papasakoti, dėl kokių priežasčių aš tai tą keramiką varau. Tai, žodžiu, vasario 1 dieną buvo mano gimtadienis, man suėjo 24 metai. Ir jo, tai mane pasikvietė mano kolegė Karolina, tiesiog susitikti praleisti laiką, tai jinai suorganizavo būtent tą keramiką. Tai man žiauriai fainai, kad tokį laiko praleidimą kartu turėsim, nes dažniausiai mūsų sieja tiesiog darbo reikalai, tai fotosesijos visokios, pasigražinimo dalykai visi, o taip atrodo kažkokio to bendro laiko neturim. Tai va čia buvo visai nice toksai, kad jinai taip suorganizavo, tai žiauriai ačiū jai. Aišku, aš jai dar ir padėkosiu, kai dabar susitiksim. Tai jo, o per mano gimtadienį aš buvau susitikus su savo autoritetu. Tai yra Greta Kulišaitė, turėjau verslo pokalbį kartu su jie, tai man žiauriai smagu buvo ir čia insane man dovana, kurią Aivaras man padovanojo. Tai aš be galo džiaugiausi tą dovaną ir jaučiuosi jau patobulėjusi nuo tiesiog paprasto mieto, kartu su Greta pasisėmiau labai daug naujų dalykų ir naujo požiūrio, tai žiauriai ties tuo džiaugiuosi. Keliaujam. Kaip man per tokią balą pereit? Nu, žodžiu, dar mano tie batai belė kaip slidus, nes aš nenusiperku žiemos batų niekada. Aš tiesiog turiu šituos savo kažkokius batus, vasarinius ir tiek. Žodžiu, esu vidury kelio, nes nėra tokio didelio ledo, nes dabar čia bele koks ledas. Ir aš bele kaip čiaužau ir nenoriu nusijobinti su tais batais. Ir aš pradėjau Nu va, jau pavalgėm, einu vėl į mašiną ir važiuosim į keramiką.
Kažkaip maisto nieko ten nerodžiau, nes jau pšik mat kaip slidu. Eik tu savo, lemba dabar klaidą padariau užlipus čia, dabar žodžiu. Iki mašinos, tai, bet jau žodžiu. Jau einu į mašiną, o blemba kaip aš skarstai prisiparkavus. Bet jau. Jau matosi iš mano šypsenos, kiek daug laimės. Šiaip žiūri fainas dalykas. Labai eidama dabar su Karolina kalbėjau, kad realiai nieko negalvoji, visiškai kitien darai, atsipalaiduoji, kur kartais žmonės pasirenka net tokius dalykus savo atsipalaidavimui, kenksmingesnis jiem patiem ar netgi kitiem. Ir tiesiog čia keramika, tie rankdarbiai visi, kur tu užsiemi ir visiškai pamiršti savo visas gyvenimo problemas ir tiesiog darai tai, kas tau faina ir ką norėtum tiesiog parsinešti namo. Tiesiog žiauriai fainai. Tai labai patys geriausi įspūdžiai. Žiauriai happy, žiauriai geros energijos pasikrovau, atrodo, pailsėjau per visą šitą. Tikrai įsivaizdavau, kad bus sunkiau, bet nebuvo jau taip ir sunku ir žiauriai fainai. Tai ką, atsisveikinu iki kito ketvirtadienio. Ir tuomet, čiau!